Vėl jau kažkur matytas vaizdelis, o tas vaizdelis buvo visas 17 epizodas, kaip aš ilgai bandžiau suremontuoti štai šito korpuso sandarumą. Jisai buvo sukorodavęs ir daug kartų klijavau ir man nepavyko sutvarkyti pilnai, kad jisai būtų visiškai sandarus. Be to, kad ir korpusas nesandarus, tai dar priedo šitas kabelis, visas sutrukinėjęs, jisai per jį irgi vanduo patenka į vidų. Nelabai gerai. Tai nusivyliau šiek tiek savo to remontu ir ilgai ieškojau nusipirkti naują tą korpusą. Ir pavyko gauti dėvėtą, nes nauji tai nerealiai brangus. Apie $200, 250 kainuoja. Jisai puikios būklės. Atrodo visiškai švarus, tvarkingas. O kad jau pakeičiam korpusą, tai nusipirkau ir kabelį. Bet sandarumui turėtų būti toks vamzdelis, kurio čia nėra. Jisai įsisuka čia. Į jį standžiai įsistato tas kabelis. Tai va, visas komplektas. Dabar, sakyčiau, jau pasiruošęs sutvarkyti 100%. Šituos riebokšlius reikia išimti, sudėti štai šituos. Radau tokią veržlę ir jinai labai gerai čia tinka. Na, reikia dar pamatuoti dėl visako, ar tikrai čia jinai telpa ta detalė. Puikiai telpa. Super. Kaip sakiau anksčiau, čia ir čia yra išdilimai nuo riebokšlių. Tai riebokšlius būtų gerai pasodinti šiek tiek kitoje vietoje. Tai jeigu galite iš viršaus, kad nedakal truputėlį. Na va, šitą guolį reikėtų įkalti ne iki galo, kad jis būtų išlindęs kokius 2 mm. Tai pasidariau tokį va. Tai jeigu aš uždėsiu šitai, pabandysiu užkalti jį, tai taip ir gausi. Panašu, kad labai neblogai čia pasidarė. Na, dabar reikia man įkišti va šitą kabelį per tą vamzdelį, padarytas gana standžiai, gana sunkiai lenda. Reikia patepti su muilu. Paėmiau muilą. Šitą seną sandarinimo žiedą aš išlupau, nes jisai labai kietas ir medinis. Ir įdėsiu naują. Labai gerai. Na, užpumpavau čia nedaug, pusę atmosferos, kadangi dar neužstingęs tas hermetikas. Ir reikia pabandyti, kas čia darosi. Aplink kabelį. Gal pagaliau pavyko. Buvo čia jau anksčiau dažyta ir paruošta.
ir bandžiau čia smėliuoti. Nelabai čia baisiai gerai nusivalė, bet už tai nors dabar toks švarus jisai vienos spalvos. Ir daugiau iš anksto detalių pasiruošiau, nusivaliau ir nudažiau. Ir šitą dangtelį ir tą lipduką pasigaminau. Bevalydamas detalės atradau tokį logotipą. Nu, atkūriau aš jį šiaip ne taip. Ant paprasčiausio balto popieriaus atsispausdinau va tokių va emblemų su lazeriniu spausdintuvu spalvotu. Išsikirpau ir užklijavau. Užklijavau ant to sterndrivo dangtelio viršutinio, taip kaip iš ir turėjo būti. Ir daug kartų prilakavau, nes viskas čia bus beveik vandenį. Tai gal kokį 10 kartų ar daugiau čia purkštelėjau paprasto akrilinio lako. Nors rekomenduoju tepti su muilu, bet aš tepsiu su. Reikia prakišti pro va štai šitą va skylutę. Na, tai prisukau tuos apatinius varžtus 6. Vieną problemėlę. Aš pamečiau tokį šaibą tokią nailonį. Tikrai jinai buvo ir aš ją pamečiau. Neberandu niekur. Teks man uždėti dabar tą viršutinį reduktorių ir bandyti kažkaip pamatuoti, koks čia tas tarpas, koks čia atstumas ir galbūt pagaminsiu kažkokią tai panašią. 5 varžtai šitie. Na, padariau tokį super brėžinį. Super tikslų skaičiavau ir suskaičiavau, kad jisai turėtų būti va štai tokio va storio. Labai panašus storis buvo va šitokios va lentelės pjaustymų. Na tai vieną tokią paaukojau ir dėja aš tekinimo staklių neturiu, tai išpjoviau va su siaurapjūkliu, šlifavau, na ir padariau va tą daiktą, kurį aš pamečiau. Čia kažkokia atraminė šaiba, thrust washer. Na jisai va kaip tinka čia vat ko puikiausiai. Jeigu teisingai suskaičiavau, tai bus gerai. Na, surinkau aš vėl jį iš naujo, uždėjau tą savos gamybos tą šaibą, thrust washer. Ir va čia va dabar yra, matosi, tarpas. Reiškia, guli ant tos šaibos, o ne ant šito. Ir tas tarpas, jeigu pamatuot, tai panašu į 1,2 mm. O kitoj pusėje, na, standžiai. Tai va, biškit čia pasikelia. Sakyčiau, 1,2 mm reikia suploninti. Va, aiškiai matosi, va, vieta, kur liečėsi, kur trinasi. Na, kadangi aš jį padariau 7,8, 7,75, 7,85, 7,85, 7,76. Tai vidurkis kažkur 7,8, tai reikia padaryti 6,7. Na, po daug tų šlifavimų čia gavosi visiškai taip, sakyčiau, neblogai. Dar kol jisai nepilnai surinktas ir lengvesnis, tai apirčiau. Ir surinksiu va štai išmetimo va šitą va tą galą. Kai apirčiau, tai pamačiau, kad va čia nubėgęs tepalas. Reiškia, šitas varžtas leidžia. Ten yra tokia guminė tarpinytė, nieko čia baisaus, bet reikia nepamiršti. Čia va visi varžtai, detalės likusios.
Čia va tas vairiukas, per kurį čia ateina išmetimo dujos ir čia išeina. O per vat šitą va langą pasiurbia vandenį. Ir tam lange turėtų būti šitas tinkliukas, nu, kad neprisiurbtų čia varlių visokių. O tas tinkliukas tai va toks suglamžytas toksai labai. Tai galvoju, kad reikia va užmauti jį ant kuo nors standaus ir šiek tiek pabandyti palyginti. Visai neblogai telpa va. Labai gerai įsigrūdo. Šitą varžtą reikia statyti vat štai į vat ten vat tą skylutę. Mano didžiausias košmaras tai užlūžtantis varžtai. Puikiai magnetinasi. Bet pradžioje jau pagavo sriegių. Tai tikrai dabar jau įsuksiu. Privargau aš su to varžtu ir pasirodo, kad jo sriegis yra apgadintas. Dešinėje originalus su sugadintu sriegiu, kairė dėsiu naują juodą. Rudijantį gerai pritepiau su tepalu, gal neužsiklijuos tai visai. Na, priedo dar teko ir nupjauti šiek tiek tą varžtą, bet manau, kad dabar jau bus super. Na, prasikankinau aš su to varžtu, bet viskas baigėsi gerai. Tai dabar lieka šitą. Dabar dedam šitą va. Na, tai reikia nepamiršti dabar šitą varžtą taisyti, o čia, kadangi yra tepalo, tai reikia paversti, kad tas tepalas, kad būtų neapsemtas. Ką čia pakišti kažką? Vat štai tokį važiuoduką reikia pakišti čia. Na va, štai kodėl jinai leidžia. Todėl, kad viskas suplišinėja čia. Tadam! Na, ilgai čia nebus tas tepalas, neišsilaikys, bet na, vis biškiutė. Lengviau iš pradžių jam bus gyventi. Ir dar yra vienas toksai išmetimo dujų sandarinimo žiedas. Jis turbūt kažkada buvo panašus į guminį, dabar jis panašus jau į medinį. Jisai nudilęs va, pusės jo nėra. Šiaip tai toks daiktas nerimtai atrodantis, bet kai pabandžiau pažiūrėti, kiek jie kainuoja, tai šitas šniekalas toksai kainuoja $50. Tai matyt bus man gerai ir šitas senas.
Kabelis turi pralyst per va šitą va skylutę. Sukiojasi tas nuo vairo mechanizmo visas renginys. Tas kabelis kažkaip glamžos ten vidu negražiai. Gal šitaip turėtų būti? Gal taip ir gerai. Varžtukai. Dar prisiminiau vieną dalyką. Netgi šitas turiu tarpines naujas. Štai, tarpinė ir spyruoklė. Šito daikto tai nebuvo išvis. Dar pasirodo, yra vienas neuždėtas daiktas. Na va, mano tas Stern Drive pilnai surinktas ir užbaigtas. Labai džiaugiuosi, labai norėčiau šį pastatyti ant laivo, bet pas mus dabar dar neišeina to padaryti. Pas mus gili žiema, naktį buvo -18, šiandien užgavėnės, šiandien mūsų nepriklausomybės diena vasario 16. Gaila nėra vėjo, bet mes turim pasikėlę vėliavą. Laivas kol kas atrodo šitaip, pusnynuose. Štai taip atrodo tas laivas, prie jo net prieit nelabai galiu. O va šitaip atrodo ta dalis, prie kurios reikės prilipdyti viską. Na tai aš čia bandžiau smėliuot. Čia labai gražiai nusismėliavo. Čia nusismėliavo, bet rankinio krapštimo tai čia dar liko daug. Ir nudažyti viską reikės. Ir dar liko man užlūžęs vienas varžtas. O štai šitas. Na, čia bus pavasarį.